Tai pirmiausia, sveikinimai su pergalė. Koks jausmas būtent tą pirmąją pergalę pačiai iškovot kaip treneriai? Ačiū ir jausmas ir nuostabus, nes mums šitos pergalės reikėjo kaip oro reikia kiekvieną dieną, tai tiesiog labai faina, labai džiaugiuosi už merginas. Tai žinokit ir matėsi aikštėje, kad to noro buvo labai daug, tos energijos, bet tos geros energijos, kuri būtent pirmajame kelinėje leido kontroliuoti žaidimą ir įvartis pasiektas, antrajame kelinėje vaizdas šiek tiek apsilygino, bendrai paėmus, ar pavyko išpildyti viską, ką norėjot? Na, dar trūksta to pačios paskutinės fazės užbaigimo, trūksta daugiau įvarčių, tiek kiek susikūrėm progų ir kiek nepataikom, tai dar reikės ant šito padirbti, bet šiaip užtenka ir pergaliai dviejų įvarčių, tai labai džiaugiuosi, kad bent tiek pavyko. Jaučiat, kaip merginos tobulėja, kaip viskas dėliojasi taip, kaip jūs norit, kad dėliotųsi? Taip, jau su šitom ketvirtom rungtynėm, tai tiesiog jau įsivažiuojam, jau perpramtam, ką aš noriu pasakyti jom, jos pradeda mane suprasti ir dėl to matau, keičiasi rezultatas palyginus su tom trim varžybom rungtynėm prieš tai. Tiesiog jau, judami priekį, po truputį. Milda Ližinaitė šiandien atidavė visą save aikštėje, kaip ir kiekvieną kartą, kiek būtent jos indėlis kaip kapitonės, kaip tokios lyderės aikštėje yra svarbus šiai jaunai komandai. Na, jinai taip, kaip ir sakot, jinai yra lyderis, šiandien biškai žaidė kitoj pozicijoje negu įprastai, todėl, manau, tas tokios gyvybės įnešė į tą centrą, puolimo grandį, tai tame ir matosi visai kitoks žaidimas. Manau, kad leisime jį toliau reikšti šitokioj pozicijai. O save dar leisit į vartus? Pažiūrėsim, pagyvensim, pamatysim.